įvertintas Moody į taškos susitikime. Žaidėjas, kuris visą savo karjerą, žinoma, turi problemų atakuodamas iš tolimos distancijos, o čia Donatas Sabeckis blokuoja varžovo metimą. Kevinau šį kartą buvo apdovanotas bloku. Na. Jūbapigas suranda Sargiūną, kai remia takos krašte, Sargiūno perdavimas. Čiuanas Starhemas! Galingas dėjimas iš viršaus, gražus Sargiūno perdavimas ir čia. Kaip nuo tramplino šoka šis amerikietis, dvigubindamas šeiminį. Oi, koks čia, kaip išmaudė varžovos Stansas. Tikrai gal gražiausias, nu, beveik rungtyp. Sudėtinga metimą pataiko Sargiūnas, o pirmąjį kelią užbaigė Vladimiro Konevo. Taiklus šūvis susireda. Šeškus ištraukė jį. Greitas į betišpolis Palasis. Stomasu iš viršaus. Dviejų Jonavos aukštaūgių. Suokalbis greitajame puolime. Ir